Buvęs Seimo narys Kęstutis Pūkas į teisiamųjų suolą sėdo, kaip prieš porą metų jo padėjėja ir trys įsidarbinti bandžiusios merginos prakalbo apie seksualinį priekabiavimą. Merginos pasakojo, kad Pūkas jas lietė, aptarinėjo jų kūną ir kitaip seksualiai priekabiavo. Tačiau kovo mėnesį pirmos instancijos teismas Pūką išteisino. Tuomet jo advokatė neslėpė džiugių emocijų. Žiauriai laiminga esu dėl to, kad teismai pasielgė objektyviai. Šiandien, išnagrinėjęs merginų ir prokurorų skundus, apeliacinis teismas paskelbė kitokį verdiktą. Kęstutis Pūkas pripažintas kaltu dėl seksualinio priekabiavimo. Tiesa, tik dėl vienos merginos. Iš esmės vertino teigiamai, bent jau iš dalies patenkino vienos nukentėjusiosios skundą, kitų dviejų nepatenkino, bet iš esmės Kęstutis Pūkas patrauktas baudžiamojon atsakomybėn. Priteista vienai nukentėjusiai civilinė žala, tai dėl kitų nukentėjusių, kurias atstovau, spręsim susipažinę su argumentais ir motyvais. Anot teismo dėl priekabiavimo prie trijų įsidarbinti bandžiusių merginų Pūkas išteisintas, nes tarp jų nebuvo priklausomumo pagal tarnybą santykių. Prokuratūros pozicija buvo, kad visgi toks santykis sukelia priklausomumą. Bet šiuo metu reikėtų susipažinti geriau su teismo motyvais, paaiškinimais ir išaiškinimais nurodytais nuosprendį. Ir tada galimai spręsime dėl kasacinės instancijos. Nors teismas pripažino, kad buvęs Seimo narys priekabiavo prie padėjėją tuomet dirbusios merginos, šis sprendimu nėra patenkinta. Sunku suvokti, kodėl įstatymas ne pačius veiksmus traktuoja kaip priekabiavimą, o tik tiesiog aukos pavaldumą priekabiautojus. Tai iš esmės, na, vis vien nesate patenkinti ar ne tokiu sprendimu? Ne, nes čia yra labai mažytė pergalė, bet ji tokia mažytė, kad, na, ji neatsveria to nusivylimo iš tiesų, nes pats priekabiavimo faktas tai yra tie, na, tikrai žeminantis, užgauliojantis, bauginantis veiksmai ir koks skirtumas prieš kokį asmenį priekabiautojas atliko tuos veiksmus. Nei pats Kęstutis Pūkas, nei jo advokatė išklausyti nuosprendžio neatvyko. Pūkas į skambučius neatsiliepia, advokatė telefonu patvirtino, kad sprendimas skųs. Kokia gali būti reakcija? Tai tiesiog dar kartą pasitvirtino, kad, kažin ar mes besurasim Lietuvoje teisingumą, kas šiai dienai labai sunkiai surandama. Na, bet tikimės objektyvaus teismo sprendimo kasacinio, tai yra aukščiausio teismo. Aš esu įsitikinus, kad mano ginamojo atžvilgiu nėra jokių įrodymų patvirtinančių jo kaltę. Kęstutis Pūkas pripažintas kaltu ir dėl šautuvo laikymo taisyklių pažeidimo, kai ginklą buvo atsinešęs į Seimą. Pūkui skirta 1,5 tūkstančio eurų bauda. Reporterė Sandra Kindiuk, Vilnius.